Dešimtąją nacionalinės krepšinio lygos savaitę užfiksuota gausybė įspūdingų pasirodymų. Šakių Vyčio puolėjas Marijus Užupis kovoje su Molėtų Ežerūno klubu surinko net 48 naudingumo balus ir pasiekė savo karjeros bei šio sezono lygos rekordą. Krepšininkas įspūdingą statistiką fiksavo dar iki ilgosios pertraukos, kai buvo įmetęs 26 taškus ir surinkęs 40 efektyvumo balų. Palangos Kuršių komandoje nesustabdomas buvo Jalenas Riley, kuris dvikovoje su Jonavos klubu pelnė 28 taškus, atliko 8 rezultatyvius perdavimus ir surinko net 41 naudingumo balą. Ilgametis NKL krepšininkas Mindaugas Stašys iš Tauragės krepšinio klubo į Vilniaus Perlo krepšį įmetė 29 taškus, o su 40 naudingumo balų pasiekė savo asmeninį karjeros rekordą. Joniškio Delikateso krepšininkai penktadienį įveikė Šakių Vytį ir savo pergalių seriją pratęsė iki 10, tačiau šeštadienį turėjo pripažinti Marijampolės Sūduvos Mantingos pranašumą. Roberto Giedraičio auklėtiniai suklupo po 1,5 mėnesio pertraukos. Kauno KTU pralaimėjo jau 14 kartą iš eilės ir toliau fiksuoja blogiausią sezono rezultatą. Outsideriai turi vos 3 pergalės ir nuo prieš paskutinės vietos atsilieka 3 laimėjimais. Kauno ekipa yra vienintelė, kuris svečiuose pralaimėjo visas 9 rungtynes. Turnyro lentelės viršūnėje dar labiau įsitvirtino Marijampolės Sūduva Mantinga. 6 kartus iš eilės triumfavęs klubas per 19 rungtynių turi 15 pergalių ir artimiausia persekiotoja Palangos Kuršių ekipa lenkia 2 laimėjimais. Molėtų Ežerūno ekipa įspūdingai išsigelbėjo kovoje su Kauno Žalgirio dubleriais. Lemiamai atakai Ežerūnas turėjo vos 4 sekundes, o per jas Kostas Januška smeigė 3 taškus per varžovų rankas. Paskutinis Vitalijaus Kozio šūvis tikslo nepasiekė ir pergalę šventė Ežerūnas. Vilniaus Perlas per pastarąsias 6 rungtynes sužaidė jau 3-ąjį pratesimą. Šį kartą 40 žaidimo minučių neužteko Tauragėje, o pratesimą išplėšusį metimą realizavo Einaras Tubutis. Visgi papildomo laiko metu Tauragės krepšininkai surinko net 18 taškų ir iškovojo pergalę. Tai pirmas kartas per šią atkarpą, kai Perlas suklupo pratesime.